Aš manau, kad kiekvieno muzikanto didžiausia svajonė išplaukti su tokia įgula į plačiuosius vandenis. Tai aš iš tikrųjų dabar esu visa širdim laimingas ir patenkintas, dirbdamas su Lietuvos valstybiniu simfoniniu orkestru. Kaip prie vairo stovi pats maestro Gintaras Rinkevičius. Tai yra ne tik profesinis malonumas, bet ir didžiulė garbė dirbti prie bendro projekto su tokia nuostabia komanda. Aš labai gerbiu Liną Adomaitį, todėl kad jisai yra puikus artistas. Nes tikras artistas visada spinduliuoja gyvą energiją. Ir tą energiją spinduliuoja Linas Adomaitis. Vandens tematika mane labai vilioja ir labai žavi. Tiek daug vandens simbolių yra. Jūros, vandenynai, upės, lietus, ašaros, lašas, kraujas. Daug yra vandens simbolikos, kurią perkelti į muziką yra nuostabu. Bet šiuo atveju, jeigu kalbam apie koncertinį turą vandenynai, apie albumą vandenynai, tai yra LVSO. Tai yra tas muzikos gylis, ką turi kiekvienas vandenynas, ir muzikos plotis, ką turi LVSO. Man tai yra lygybės ženklas. Šį kartą asociacija yra su gera nuotaika, su saule. Šį kartą ne vandenynai kaip kažkoks tai, nežinau, platus ir gilus gyvenimas, o tiesiog beribė šviesa. Tai ta asociacija tokia yra labai linksma ir nuotaikinga, kaip ir ši daina. Turė skambės labai daug žinomų kūrinių, bet jie skambės kitaip. Tiesiog jie skambės prabangiau, tauriau ir plačiau. Visų muzikantų veiduose aš pamačiau tą jausmą, kurio neįmanoma nusakyti žodžiais. Bet tas jausmas maždaug sakytų, bus gerai.